aš iš kart skambinu savo bachūrai ir sakau, ta oška, jinai visą gyvenimą man pavydėjo. Ir dabar išlindavo. Reiškia, aš gerą sprendimą pasirinkau, nes jinai žino, kad man pasiseks. Man tai. Ja. Moteris pavydžios, jūs sakot? Tai jos pastatytos ant pavydo. Jos viską daro. Jos pavydesnės negu vyrai? Jos, jeigu jos visos susitartų, nedirbti tiesiog, jeigu visos, čia kaip pas moteris galėtų būti utopija, jeigu jos susitartų nedirbti, nei viena ir nesistengti, visos galėtų taip gyventi. Jom pinigų nereikėtų. Čia komunistinė utopija. Bet kadangi yra tokių, kurios nori kažką pasiekti, tai ir kitos tada turi kažką siekti. Vien dėl to, kad jūs sakot, biškiai, kad galva aukščiau būtų už kitų. O vyrai ne tai? Ne, ne. Vyrai dėl moterų. Kad moterį išlaikyt šalia. Viską daro. O jos, kad pralenktų kitas moteris. Tai.